Labadiena, esu Erika Pratapinė iš Karaliaus Mindaugo profesinio mokymo centro floristikos profesijos mokytoja. Šiandien jums parodysiu, kaip nesudėtingai namų sąlygomis pasigaminti advento vainiką. Mums reikės šieno pagrindo vainiko, toliau mums reikės įvairesnės viržalės medžiagos. Aš naudosiu kienį ir naudosiu kitokios faktūros pušį. Reikės įvairios sausos medžiagos. Aš pasirinkau eukaliptą, pasirinkau medvilnę, lotosą, dažytą eukaliptą, dažytą plimozą. Prie šiaudinio vainiko su vielutės pagalba, plonos techninės vielutės pagalba, prisitvirtinsime kienį. Susikarpom nedidelėm šakelėm. Pradėkime kienį tvirtinti prie šiaudinio pagrindo. Prisitvirtiname vielą. Reiktų nepamiršti, kad vainikas yra pinamas pagal laikrodžio rodiklę. Stenkitės apipinti kienį taip, kad kuo mažiau matytųsi tarpai tarp jo ir kuo mažiau šviestų šieninis vainikas. Adventas ir advento vainikas pasižymi tuo, kad jisai atspindi ramybę, susikaupimą, apmąstom, kas buvo praeitais metais, kuriam naujus planus naujiems metams, ruošiamės didžiajai metų šventei Kalėdom. Todėl reiktų vengti advento vainike naudoti daug ryškių spalvų. Mūsų vainikas apipintas kieniu jau kaip ir yra. Užfiksuojam vielą, nukerpam. Būtinai smailius vielos galus sugražinti į vainiko pagrindą, kad nesusižeistume. Toliau savo vainiko dekorui naudosiu raityto lazdyno šakas. Jas integruodama į vainiko pagrindą suteiksiu jam gyvumo, judrumo, laisvumo. Darausi iš vielos kabės ir jomis prismeigiu šakas prie pagrindo. Kad vainikas taptų įdomesnis, atsirastų daugiau faktūrų, šiek tiek kitos spalvos, įvesime kito spygliuočio. Štai tokią trumpą spyglę pušį, kuo puikiausiai gali ir paprastoji pušis tarnauti mums šitam darbui, ir kalninė pušis. Po truputį pradedam integruoti tarp šakų pušies šakas. Irgi suteikiam vainikui judrumo. Taip pat prisitvirtinu vielų pagalba. Jeigu tvirtinčiau šakas su vielute, taip kaip su kaukieni, tai mano vainikas taptų taip pat prigludęs, bet kadangi aš siekiu, kad jisai taptų ažūriškas, lengvas ir įsišakojas, todėl man patogiau jį tvirtinti su kabučių pagalba. Forma turi išlaikyti apvalę. Nepamirštu pušies integruoti. Pušį taip pat dedu pagal laikrodžio rodyklę. Ją smeigiu su viela. Į savo vainiką įkurdinsiu šiek tiek eukalipto šakelių, kad sužaistų įvairesnės formos. Neprispaudžiu. Taip pat dedu taip, kad jis atrodytų, lyg būtų šiek tiek išvirtęs į kraštus. Ir eukaliptą dedu pagal laikrodžio rodyklę, kad linijų judėjimas vyktų tą pačią kryptim. Taigi, mūsų vainiko pagrindas yra baigtas, beliko mums jį padekoruoti. Advento vainikas taps advento vainiku tik tada, kai jį kurdinsime 4 žvakes. Simbolizuoja šias 4 savaites iki Kalėdų. Naudoju klasikinės advento žvakių spalvas, tai yra 3 violetinės ir 1 rožinė. Rožinė žvakė yra degama 3 advento savaitę. Kiekviena žvakė turi savo simboliką ir reikšmę. Pirmoji yra vilties, antroji tikėjimo, trečia džiaugsmo ir ketvirtoji ramybės žvakė. Pasiruošim žvakėm kojeles, kad galėtume mes jas įsmeigti į šiaudinį pagrindą. Mums reikės bambukinių iešmelių, lipnios juostos ir kažkokios dekoratyvinės juostelės, su kuria galėsim uždekoruoti techninius sprendimus. Taigi, prie žvakės prisimontuojame bambukinius iešmelius. Lipnią juostą. Prisitvirtinome bambukinius iešmelius prie savo žvakių.
dabar uždekoruosime juos dekoratyvinę juostelę. Mums tam reikės karštų klijų. Ir taip pasiruošėm visas keturias žvakes. Įsitaisysime savo pasiruoštas žvakes į vainiką. Tarp žvakių palieku maždaug 7 cm tarpą, kad degdamos jos viena kitos nešildytų ir taip netirpintų. Uždegus žvakes reiktų labai stebėti, kad jos nudegtų iki tam tikro lygio, pasiekę tašką. Tiesiog reiktų tokią žvakę ištraukti ir būti pasiruošus papildomu ir tiesiog pakeistų. Toliau pradėsime komponuoti savo dekoratyvinę medžiagą. Kadangi dėjau šiek tiek eukalipto, papildant jį įdėsiu dažyto eukalipto, kaip ir kitą medžiagą tvirtinau vielų pagalba, taip ir dekoratyvinę šitam prismeigiu. Naudosiu medvilnės. Pasiruošiu medvilnės žiedus, kad galėčiau smeigti į vainiko pagrindą. Visą dekoro akcentą komponuosiu būtent šitoje vietoje, tarpe tarp žvakių. Visą laiką iešmelius stengiuosi pasikirpti į stryžai, kad turėčiau kaip įsmeigti į šieninį pagrindą. Taip pat dekorui naudosiu aguonas, aguonų galvutes dažytas baltai, šaką, kad mūsų vainikas šiek tiek dvelktų šalčiu ir būtent atspindėtų žiemos sezoną. Ir įkurdinsime dažytos plimozos šakelę. Štai mūsų vainikas ir baigtas. Atspindi ramybę, susikaupimą, nėra iššaukiančių, rėkiančių spalvų. Medžiagos naudotos pakankamai beveik visos natūralios, gamtiškos. Tai gražaus jums, jaukaus švenčių laukimo ir kviečiu pasigaminti advento vainiką namuose.